Sveiki mano brangieji, šiandieną susirinkom apžvelgti jūsų kovo mėnesį, bet prieš pradedant analizuoti jūsų taro prognozę, norėčiau pristatyti du svarbius astrologinius įvykius kovo mėnesio. Ir pirmasis jų yra retrogradinė Venera. Ką reiškia retrogradinė Venera? Kad jinai keliauja atgal, o kai planetos keliauja atgal, mes negalime daryti jokių naujų darbų, eiti kažkur tais į priekį, žengti pirmus žingsnius, nes tiesiog jaučiame tam tikrą pasipriešinimą iš aplinkos. Tai retrogradinė Venera pas mus bus nuo kovo 2 iki balandžio 13 dienos. Venera pas mus susijusi su grožiu, asmeniniais santykiais, meile, pinigais ir tokiamis veiklomis, kuriomis mes mėgaujamės. Tai ką svarbu žinoti? Jokių būdų nesigulame po skalpeliu, nesidarome jokių grožio injekcijų, neeksperimentuojame su savo išvaizda. Moterim labai dažnai retrogradinės Veneros metu atkeliauja idėja, kad gal nusikirpsiu plaukus labai trumpai, galbūt kardinaliai pakeisiu plaukų spalvą. Bet kai Venera pradės eiti tiesiogiai balandžio mėnesį, dažniausiai moteris pasigaili to savo sprendimo, kadangi mūsų skonis pasikeičia būtent tada, kai Venera pradeda keliauti atgal. Mums atrodo, kad nuo šiol aš keičiu savo garderobą, keičiu savo plaukų spalvą, ilgį, makiažą, o galiausiai po to mėnesio pusantro atkeliauja nušvitimas, kad man niekas nepatinka, nei tie nauji drabužiai, nei plaukų spalva, nei plaukų ilgis, nei dar kažkokie kitokie pokyčiai. Jeigu sutiksite kažkokią tai naują simpatiją, tai kai Venera pradės eiti tiesiogiai, jūs tiesiog tą žmogų galite pamatyti kitokiu negu būtent to retrogradinės Veneros periodu. Retrogradinė Venera yra nepalanki santuokai, būtent tam parašui santuokos, taip. Jūs galite švęsti, organizuoti šventę artimiesiems, bet būtent viskas, kas susiję su kontraktais, su parašais, išlaukite bent jau tada balandžio vidurio, taip. Ir sakome ne visiems dideliems, brangiems pirkiniams. O kita planeta, kuri bus retrogradinė, tai kas žiūrėjot savo metinės prognozes, jūs visą tai jau girdėjote. Tai pas mus nuo kovo 15 iki balandžio 7 bus taipogi ir retrogradinis Merkurijus. Tik su Merkurijum yra tokia problema, kad jisai turi savo tokį šešėlinį veikimą, tai yra 2 savaitės iki retrogradinio periodo ir dar 2 savaitės po retrogradinio periodo. Jūs jausite tokią sumaištį, balaganą savo gyvenime, kadangi Merkurijus yra atsakingas už komunikaciją, tai jūs jį jausite ne nuo kovo 15 iki balandžio 7, bet jūs galite jį pradėti jausti jau nuo kovo 1 iki balandžio 21. Tai viskas, kas susijęs su komunikacija, su brangiais prietaisais, įrangom, reikalai į priekį nepajudės iki balandžio galo. Problema dar, kad Venera ir Merkurijus bus retrogradiniai tuo pačiu metu. Taip, vieną momentą jie susilies, susikirs jų datos, tai tuo metu jokių būdų neperkam jokių baldų, brangios namų įrangos. Retrogradinis Merkurijus gali sustabdyti tam tikrus procesus, tai pavyzdžiui, jūs tikėjotės, kad jūsų baldai atkeliaus po poros savaičių, bet ateina kažkokie tai strigdžiai ir jums reikia laukti, pavyzdžiui, dar mėnesį laiko. Tai sakykime, retrogradinis Merkurijus dar būtų nieko tokio, bet problema, kad dar šalia yra ir retrogradinė Venera, tai reiškia, jūs įsirinkat baldą. O gegužės mėnesį jūs suprantat, kad ne to skonio baldus jūs išsirinkote ir jums jie visiškai nepatinka, o pinigų iššvaistėte labai daug. Tai kovas ir balandis bus tokie mėnesiai, kai gali visiškai keistis jūsų skonis, labai sunki komunikacija su aplinkiniais. Šie 2 mėnesiai yra nepalankus jokioms operacijoms, tiek sveikatos, tiek grožio. Jeigu tai yra gyvybės ir mirties klausimas, žinoma, gulamės po skalpeliu, bet kitais atvejais geriau yra operacijas atidėti.
kadangi žmonių dėmesys suprastėja. Tai yra ir gydytojų dėmesys, ir nesusikalbėjimas operacijos metu, išsiblaškymas didžiulis. Kiek aplinkiniai žmonės yra turėję operacijų per retrogradinį Merkurijų ir tuomet, kai Merkurijus ėjo tiesiogiai, tai net ir ta pati operacija pas tą patį gydytoją, bet sakykime, kairė kūno pusė ir dešinė, taip, tai visada, kai buvo atliekama per retrogradinį Merkurijų, gijimas buvo sunkesnis, siūlės ne tokios tvarkingos, kažkokie nesusikalbėjimai su chirurgais. Balaganas ligoninėse, netikėtai reikia ilgiau laukti, pamirštamos kažkokios tai svarbios paciento detalės. Tai kiek įmanoma vengiam operacijų, grožio injekcijų, lazerių. Na, o kalbant apie retrogradinį Merkurijų atskirai, tai viskas, kas susijęs su komunikacija, sutartis pas mus irgi yra komunikacija. Reiškia labai blogas laikas pasirašyti bet kokias sutartis. Ar tai yra paskolos sutartis, ar tai yra naujo darbo sutartis, parašas santuokos metu. Tuoktis per retrogradinį Merkurijų galima, negalima tuoktis per retrogradinę Venerą. Bet vis dėlto, jeigu jūsų vestuvės bus retrogradinio Merkurijaus metu, tai nesitikėkite, kad viskas eis pagal planą. Tiesiog šventės organizavimas ir vestuvių diena iš jūsų gali pareikalauti labai didelės kantrybės. Taip pat retrogradinio Merkurijaus metu genda visa išmanioji technika, dažnai netikėtai galime ką nors sulaužyti, tiesiog neapskaičiavę savo jėgos. Arba, pavyzdžiui, neatidžiai bėgame, lekiame, kažkur tai netai pasisukame, kažkur tai kažką trinktelime ir žiūrime, kad, pavyzdžiui, jau televizorius yra įskilęs. Taip, tai visokių tokių žioplų klaidų galime padaryti, iš vis kas liečia, pavyzdžiui, kavą ir kompiuterį, mobilųjį telefoną. Tuos 2 mėnesius nelaikome kavos ar kitų skysčių šalia elektroninės įrangos, kadangi dažnu atveju žmonės tiesiog žioplai išpila tą skystį ant savo tos įrangos ir ji nustoja veikti. Jeigu rašote savo baigiamuosius darbus, būtinai pasirūpinkite, išsisaugokite paskutinės savo darbų versijas kažkokiose tai saugyklose ir ne vienoje vietoje, nes vėlgi, kaip ir sakiau, kompiuteriai taipogi netikėtai gali išsijungti ir gali dingti jūsų visi parašyti darbai. Tai kad nereikėtų rašyti 50 puslapių iš naujo, iškart pasirūpinkite atsarginėmis kopijomis. Atidžiau vairuokite, lėčiau vairuokite. Kadangi aplink jūs pastebėsite, kad žmonės, kažkaip tai žiopliau vairuoja, rizikingiau vairuoja ir apskritai retrogradinio Merkurijaus periodu visada padidėja avarijų skaičius kelyje ir būna daugiau tokių avarijų rimtesnių, sakykime, kur sustabdo visą eismą, kai net keletą automobilių atsitrenkia viena į kitą. Jeigu turite augintinių, jiems operacijas irgi būtų geriau perkelti. Jei reikia kažką tai skubiai daryti, būtinai atidžiau tikrinkite, kas operuos, kokia kvalifikacija, ar nėra apie tą veterinarą blogų kažkokių tais nusiskundimų, ar tikrai patikimą kliniką nuėjote. 15 kartų pakartokite, ko reikia, nes labai dažnai žmonės nesusikalba, kažką pamiršta. O ypatingai, kai gyvūnėliai negali kalbėti, tai kartokite ir kartokite veterinarams, ko jums reikia. Jeigu kažkokios komplikacijos gyvūnėliams, keliaukite į kitą kliniką ir dar į kitą kliniką. Nepasikliaukite tų pačių veterinarų komentarais. Nešvaistykite brangaus laiko, kad ta nesėkminga komunikacija nepasibaigtų savo augintinio netekimu. Nieko brangaus pirkti negalima. Ypatingai būsto, jums atrodys, kad sėkmingai būstą nusipirkot, o po tų poros mėnesių jūs galite sužinoti kažkokių tais paslapčių, ko laiku nesužiūrėjote iki pirkimo ir dabar jau teks daug investuoti, kad sutvarkyti, pavyzdžiui, tą bėdą būste, kurią radote. Tai kas susiję su asmeniniais santykiais, santuoka, grožiu, tai stabdome save nuo kovo 2 iki balandžio 13 dienos. Kas susiję su
kontraktais, operacijomis, brangiais pirkiniais ar kažkokiamis tai svarbiomis dėrybomis, tai būtinai stabdome save nuo kovo 15 iki balandžio 7, bet dar geriau būtų, jeigu sustabdytume save nuo kovo 1 iki balandžio 21. Bet kadangi suprantu, kad tai yra labai didžiulis laikotarpis, taip žmonėms 2 mėnesiai realiai iškrenta iš gyvenimo, tai bent jau pasistengkite, kad kažkokie tais kontraktai nebūtų pasirašyti kovo 15 balandžio 7 dienos periode. Jeigu nueisite į darbą retrogradinio Merkurijaus laikotarpiu, tai greičiausiai tam darbe nepasiliksite taip ilgai arba nuo jūsų bus nuslėpta kažkokia tai informacija ir jūs, kai pradėsite dirbti, suprasite, kad jūs netenkina kažkokie tai specifiniai atlyginimo skaičiavimai ar kažkokie tais papildomi valandų išdirbimai, o galbūt toksiškas kolektyvas ar toksiškas bosas. Kas liečia valstybinės institucijas, popierių tvarkymą, retrogradinis Merkurijus labai stabdo visus tuos reikalus ir yra labai sunku viską susitvarkyti. Tai net jeigu ir tvarkysitės tos reikalus, galite pastebėti, kad pradeda viskas eiti per sviestą tik balandžio gale, gegužės pradžioje. Jeigu keliausite retrogradinio Merkurijaus periodu, labai atidžiai viską žiūrėkite, nepavėluokite į skrydžius, 5 kartus pasižiūrėkite, ar pasiėmėte pasą, bilietą, protingai susidėliokite daiktus į rankinį bagažą, nes registruotas bagažas netikėtai gali pasimesti kelyje. Tai kad jums tas pamestas bagažas nesugadintų kelionės, tai tiesiog patariu protingiau susipakuoti reikalingiausius daiktus į rankinį bagažą. Išskirtinai pažymėkite savo lagaminą, kad nesumaišytumėt su kažkieno kito. Visą laiką akylai stebėkite savo krepšius. Net jeigu ir mažas oro uostas, atkeliaukite 3 valandas iki skrydžio, nes gali būti kažkokie tais netikėti būtent elektronikos sutrikimai, kurie gali visą tą užsiregistravimo procesą sulėtinti. Ir iškart pasiruoškite papildomą biudžetą kažkokiem tais neplanuotiems įvykiams, nes gali būti, pavyzdžiui, kad iš vis atšaukia jūsų skrydį ar daug valandų jisai bus atidėtas. Dėl to galite pavėluoti į dar kitą skrydį, jums reikės kažkur tais pernakvoti, jums reikės papildomai maisto nusipirkti. Galbūt jums netgi teks papildomai drabužių nusipirkti, jeigu jūsų bagažas pasimetė taip. Galbūt atvyksite į viešbutį, jums sakys, jūs pavėlavote, mes rezervaciją atšaukėme, jums reikės pirktis nakvynę kažkur tais kitur, tai vėlgi papildomos išlaidos. Tai įmanoma keliauti retrogradinio Merkurijaus periodu, bet reikia būti viskam šitam pasiruošus, tuomet niekas nesugadins jūsų kelionės. Tai greičiausiai tiek iš manęs būtų apie astrologinę pusę. Jeigu kils klausimų, drąsiai rašykite komentaruose, visiems atsakysiu. Kaip visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal savo saulės ženklą, mėnulio ženklą bei ascendentą. Daugiau informacijos aprašyme po šio vaizdo įrašo. Ir noriu priminti, kad nuo šių metų kanale galite rasti kiekvieno mėnesio pilnaties ir jaunaties papildomas prognozes. Tai kas dar negirdėjote ir nežiūrėjote, kviečiu pasiklausyti ir jas. O dabar keliaukime į tarologinę prognozę. Liūtai pagrindinis įvykis liūtams kovo 1 savaitę. Vienas patarimas liūtams apie jų kovo mėnesį. Bei viena žinutė liūtams apie jų kovo mėnesį. Liūtai, aplink jūs kovo mėnesį bus didelis kiekis moterų, jums iškrito netgi 3 damos. Pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės, jums iškrito taurių šešetas ir lazdų dama bei taurių dama.
Tai vat lazdų dama yra ugnies ženklo, tai jeigu esate moteris, tai greičiausiai čia būsite jūs. Jeigu esate vyras, šalia jūsų bus va tokios dvi moteris. Tai pirmoji bus ugnies ženklo liūtas, šaulys arba avinas, o antroji vandens ženklo, tai skorpionas, vėžys arba žuvis. Na ir kas bus su joms susiję, bus susijęs taurių šešetas, tai taurių šešetas pas mus reprezentuoja nostalgiją, kažką tais iš praeities, galbūt šitos moteris yra iš praeities, galbūt seniai jūs jų nematėt ir pirmąją savaitę sutiksite. Galbūt tos moteris yra jūsų šeimos narės ir su jomis jūs praleisite laiką kažkaip panašiai, kaip jūs tai darydavote jaunystėje, paauglystėje, taip, kažkokios veiklos ar kažkokios tai lokacijos, kuriuose buvote praeityje. O galbūt turėsite malonų susitikimą, nes mes matome berniukas, mergaitė susikabinę už rankų, priruošę arbatėlės, taip. Tai vad galite turėti kažkokį tai malonų susitikimą pirmąją savaitę su tokiomis moterimis. Taurių šešetas gali rodyti ir dovanas, taip, kai vienas kitam dovanojate kažkokias tai dovanas. Taurių šešetas gali rodyti, kad jūs, pavyzdžiui, galvojate apie tą žmogų ir nusprendžiate jam padovanoti kažkokią dovaną, arba tas žmogus paruošia ir įteikia jums dovaną. Tai va tokia pirmoji savaitė, dvi moteris ir kažkoksai tai malonus dalykas, praeitis, nostalgija, malonus susitikimas, pokalbis, energetiniai mainai. Kalbant apie moterų charakterį, tai pirmoji moteris yra labai ugninga, mėgstanti įsakinėti, mėgstanti judėti, būti labai aktyvi. Antroji moteris turi aukštą emocinį intelektą, jai labiau svarbus yra jūsų jausmai, ką jūs jaučiate, kokios jūsų emocijos, kaip jinai jums gali padėti tas emocijas pagerinti, nuteikti pozityviai, išklausyti, na tokia labiau psichologė. Antrąją savaitę jums vėlgi iškrenta ta pati taurių dama, vėlgi gali būti vandens ženklo moteris, tai yra skorpionas, žuvis arba vėžys. Šalia jos jums iškrenta taurių septynetas. Taurių septynetas yra didelis kiekis pasirinkimų arba kažkokios tai iliuzijos. Na, jums reikia pasirinkti vieną iš tam tikro kiekio variantų ir jūs nesuprantate, kurį, jums atrodo, kad jums visi tinkami, plus kovo mėnesį 2 retrogradinės planetos, tai kaip ir sakiau, na tikrai iliuzijų pilnas laikotarpis. Na, o kitoje pusėje mes turime taurių tūzą, tai toks jausmas, kad iš tų 7 taurių jums kažkokiu tais būdu pavyks išsirinkti tą vieną taurę. Galbūt netgi šita dama jums parodys tą tikrąjį jums tinkamą variantą, tai pati paims tą taurę ir perduos jums, nes mes matome, visos 3 kortos yra taurių tematikos, taurės pas mus yra atsakingos už kūrybingumą, emocijas, jausmus, asmeninius santykius. Tai galbūt jūs esate kažkokiose tai iliuzijose, taip, ir šita moteris, ar tai jūsų šeimos narė, ar tai psichologė, išklausys, padės jums kažkaip išsklaidyti tą miglą. Jeigu tai yra jūsų širdies dama, tai antrąją savaitę, na, pajunkite kiek įmanoma tos logikos. Nes gali būti, kad, sakykime, jūs matote tos santykius su ja, na, per stiprią miglą ir tokioje būsenoje labai sunku pamatyti, taip sakant, tas raudonas vėliavėlės, kas yra ne taip, į ką reiktų atkreipti dėmesį, kad toliau santykiuose nebūtų problemų. Jeigu tai nauja meilė, nauja simpatija ir jūs susipažinote kovo mėnesį, tai vėlgi retrogradinė Venera, kaip ir sakiau, kai pradės Venera eiti tiesiogiai, jūs pamatysite, kad tas žmogus yra netoks, kokį įsivaizdavote. Tai vat meilės santykiuose pas jūs antrąją savaitę gali pilnai būti migla. Na, o jeigu tai nesantykių klausimas, tai galbūt šalia savęs turite tokią moterį, kuri jums padės, sakykime, išsigryninti tą situaciją, kurį variantą reikėtų pasirinkti. Dabar trečiąją savaitę jums iškrenta kardų 9, kaip sakant, toks galvos skausmas, taip, kažkokia situacija, na, jums atrodo, kad yra labai problematiška ir šalia jums iškrenta kardų valetas ir monetų valetas. Valetai pas mus yra pirmieji žingsneliai,
arba tos amžiaus grupės, kurioms reikia daugiau rūpesčio – vaikai, pagyvenę tėvai, seneliai. Tai kodėl visos šitos reikšmės yra priskiriamos šioms kortoms? Ogi todėl, kad maži vaikai mokosi ir mes, kai mokomės, mes nesuprantam dar kol kas ten yra, mes žengiame mažus žingsnelius, mes pratinamės prie informacijos, mes mokomės kažkokius tai pagrindus, mes nesijaučiame stiprus toje srityje, mes darome klaidas tokias, kokias daro vaikai. Tai vat šie du valetai kartu jums gali rodyti, kad norint pasiekti sėkmės, jums labai svarbu yra suderinti finansinius dalykus ir planavimą ir tokį ilgalaikį planavimą, strategijos kūrimą. Kaip jūs norite išspręsti tą situaciją ilguoju laikotarpiu, ką jums reikia daryti. Nes pakol kas toks jausmas, kad kažkoksai reikalas susijęs su finansais, popierizmu, jums gali kelti būtent tą galvos skausmą 3 savaitę. Ir jūs labai nerimausite. Kardų 9 yra tokia korta, kur net naktimis galima nemiegoti, ant kiek sukasi mūsų galvoje mintis, kurių mes negalime sustabdyti. Ir tai mus gali privesti net iki, pavyzdžiui, panikos atakų. O galbūt tas galvos skausmas bus susijęs tiesioginė prasme su jūsų vaikais arba būtent pagyvenusiais tėvais, seneliais. Taip, kažkas svarbaus vyks jų gyvenime, kadangi mes matome 2 vaikų kortas ir būtent žmogų susiemusi už galvos, tai gali būti, kad jūs būsite labai įsigilinę į savo namiškių problemas kažkokias tai ar situacijas 3 savaitę. O galbūt jūs turėsite kažkokių tai popierizmo reikalų 3 savaitę, kur jums reikės galbūt analizuoti savo pajamas, išlaidas, tvarkysitės reikalus su valstybinė mokesčių inspekcija, ir jums visą tai kels didžiulį stresą, nes jūs jausitės visiškai naujokai toje srityje. Tai tokiu atveju turite susižiūrėti, susiplanuoti kiekvieną dieną mažus žingsnelius, ką ir kaip turite padaryti, kad gautumėte tą savo norimą rezultatą ateityje, taip, kad jūs naktimis suksite galvoje tas negatyves baises mintis, jums absoliučiai niekaip nepadės efektyviai tą situaciją praeiti. Tai jūsų tikslas turėtų būti susirašyti kažkokį tai dienos planą, kad tą dieną padarote tuos svarbius darbus, kitą dieną tuos. Ir kai pradėsite daryti tuos mažus žingsnelius, pamatysite, kad ten nėra taip viskas baisu, kaip jums iš pradžių atrodė. Taipogi kardų valetas gali rodyti kažkokią tai žinią, kuri jūs pasieks, ir ta žinia gali būti susijusi su finansiniais reikalais, darbo reikalais, karjeros reikalais, sveikatos reikalais. Ir ta žinia gali priversti jūs jaustis būtent taip, kaip čia atvaizduojama. Pavyzdžiui, atkeliauja jūsų kraujo tyrimo rezultatai, taip. Ir jūs pergyvenate. Bet kad jūs pergyvensite, pagal kardų 9 visada šitą kortą rodo, kad jūs pergyvensite, ta situacija neišsispręs. Jums yra svarbu susidėlioti planą, kad tą situaciją praeitumėte. Negalite pakeisti situacijos, tada keičiame požiūrį į situaciją. Kadangi kardai pas mus atsakingi už komunikaciją, tai yra viskas, kas vyksta mūsų galvoje. O galva labai dažnai ir būna tas mūsų stabdis, kuris mums trukdo eiti savo tikslų link. Ir apskritai, kuo mažiau stresuokite 3 savaitę, saugokite savo tą viršutinėje kūno dalį, nes pagal šią kortą dažnai būna, kad prireikia vaistų nuo aukšto kraujospūdžio, ar užklumpa migrena, stiprus galvos skausmas, nugaros skausmas, pečių skausmas, visos ligos susijusios su viršutinė kūno dalimi. Ir 4 savaitę pas jūs vėl kažkokia tais izoliacija, trikdžiai, negalėjimas judėti į priekį, jums iškrenta kardų 5, kardų 8. Kardų 5 gali rodyti, kaip mes čia matome, ginčą, konfliktą su kitais žmonėmis. Nuomonių išsiskyrimą, taip, kovojimo už savo tiesą, teisybę. Arba gali rodyti vidinį konfliktą su pačiu savimi, būtent tas konfliktas yra matomas 2 savaitę, taurių 7 rodo, kad iliuzijos, kažkas neaišku, kokį variantą rinktis. 3 savaitę kažkoks vidinis konfliktas, nesuprantu, kaip situaciją išspręsti. Ir 4 savaitę lazdų 5 gali rodyti vidinį konfliktą, jeigu neturite su kuo pyktis, ginčytis savo aplinkoje.
Na ir kardų aštuonetas, kaip mes matome, moteris yra surišta ir negali judėti į priekį. Galbūt pykčio metu kažkas jums kažką tokio pasakys ir tiesiog jūsų pasitikėjimas savo galiomis greitai, drastiškai kris žemyn. Ir tie žodžiai vis suksis jūsų galvoje ir dėl to jūs bijosite kažkaip tais rizikuoti žengti žingsnį į priekį. Arba gali būti kažkokie tais aplinkos veiksniai, dėl kurių jūs negalite kol kas judėti į priekį. Galbūt jums trūksta kažkokių tais leidimų, dokumentų, galbūt jūs negaunate iš kažkieno tais atsakymo, leidimo, galbūt jums trūksta finansinių resursų, kad tai padaryti. Tai gali net, pavyzdžiui, būti, kad šita korta reprezentuoja vidinį konfliktą, kurį jūs turite su pačiu savimi. Na ir prie to paties dar kardų aštuonetas gali rodyti išorinės aplinkybės, kurios neleidžia jums judėti į priekį. Bet pajudėti yra įmanoma, kadangi jums iškrenta didysis arkanas jėga, stiprybė. Na, tai yra būtent liūtų korta, kuri rodo, kad turite užtektinai vidinės galios, tos vidinės jėgos, šarmo, kad jūs praeitumėte tą situaciją. Stiprybės korta rodo, kad žmogus gali perlipti savo baimės. Ir čia atvaizduojamas šitas vilkas rodo jūsų baimės ir kad jūs tas savo baimės glostote, jūs pažiūrite savo baimėm tiesiai į akis ir sakote, normalu turėti baimės, bet tai nereiškia, kad jos turi man sutrukdyti ir aš keliausiu toliau į priekį. Jėgos korta yra labai pozityvi, ji rodo, kad jūs galite turėti tokią karingą nuotaiką, tiesiog liepsnoti iš vidaus ugnimi, kad žmonės net eis ir atsisukinės į jūs, nes jūs atspinduliuosite tą stiprią kovingą energiją. Bet jis sklis iš jūsų vidaus, jums nereikės išorėje būti agresyviais. Kaip matome, šita moteris yra labai švelni, bet vilkas jos nepuola, nes jinai turi tą jėgą ir gali sutramdyti net aršiausią gyvūną. Tai visada atkreipkite dėmesį į iliustracijas, nes šiaip savo yra būtent tokie piešiniai, jie turi daug savyje paslėptos išminties. Tai tiek 3, tiek 4 savaitę tai gali būti tas pats iššūkis, kurį jūs nežinote kaip išspręsti, nes jums elementariai galbūt trūksta žinių ir finansinių resursų. Bet jeigu jūs susikursite strategiją, nepasiduosite, pasitikėsite savimi, save motyvuosite, tai jūs galite išspręsti tą situaciją. Na ir mėnesio patarimų jums iškrito didysis arkanas Lazdų karalius, o Lazdų karalius būtent ir yra ugnies ženklo vyrukas, tai yra būtent liūtas, šaulys arba avinas, o jūs esat liūtai, tai jūs turite pilnai būti savo liūtiškoje energijoje. Šitas žmogus yra labai išmintingas, jisai gali įsakinėti, žmonės jo klausosi, bet prie to paties jisai turi didelį kiekį atsakomybių, jisai prisiema tas atsakomybės ir jisai supranta, kad niekas neateis ir nieko ant lėkštutės nepadės. Kiek jisai jėgų investuos, kiek jisai jėgų įdės, tokį rezultatą jisai ir gaus. Tai labai svarbu iniciatyva iš jūsų pusės, labai svarbu patiems mąstyti, galvoti, kaip jūs galite pagerinti savo gyvenimą. Na ir kaip ir minėjau, taip retrogradinės planetos nėra geras laikas pradėti kažkokius tai naujus dalykus, naujas pradžias, bet tai nereiškia, kad jūs negalite susikurti strategijos ar kiekvieną dieną daryti kažkokių tais mažų žingsnelių, kurie ateityje gali jūs privesti prie didžiulės sėkmės. Na ir mėnulio žinutė, kuri jums iškrito, būtent kalba apie tą patį. Raktas į sėkmę pradėti dar prieš tai, kai jausiesi pasiruošusi. Tai yra išlipimas iš savo komforto zonos, nelaukimas, kol kažkas kažką atneš ant lėkštutės, kaip jau ir minėjau. Tai turite pilnai pajungti kovo mėnesį štai tokią energetiką, taip galite net visą kovo mėnesį prisiminti šią kortą, kad jinai jūs kažkaip tais motyvuotų. Ir prisiminkite tą prasmę ir bandykite įjungti savo viduje tą vidinę stiprią energiją.
Ir tuomet jūs susidorosite su visais kovo mėnesio iššūkiais. Tai liūtai linkiu didžiausios sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, taip pat pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.